Sausio trečia šiandien. Su antkakliu mūsų šuniukas jau. Atsisuk, atsisuk, atsisuk. Kodėl vagi? Vagis tu? Jo, vagis tu. Vagis? Atsisuk, atsisuk, atsisuk. Ką čia darot? Smagulinuk? Jo. Gerai. Jau šeina pirk. Atsisuk į kitą pusę. Po 9 metų pertraukos atėjo žiema. Paskutinį sykį taip prisnigę buvo apie 2012 metus. Smagu. Sniego visai nemažai, beveik iki kelių. Žvėrukų pėdsakų yra. Apsniegę visur gražu. Labai gražiai eglė su pušim atrodo. Židinukas kūrenasi. Pašildyti reikia, nes rodau tik tai 2 laipsnius kambarį. Mūsų šuneliui 4 mėnesiai, va, sofa pasiėmė savo ir sakė, niekam neduos daugiau. Jūsų čia sofa, ale jisai va užėmė. Smagu žiemą? Oho. Kažką tai statom, nežinau ką. Dar neaišku. Ar gausi sniego kalnas, ar sniego senis, tai dar ten neaišku. 2021 vasario 20 šiandien. Tikrai taip. Doras, nedorėlis. Vačelė, nu va, paėdėk va šitoj vietoj.
yra pagaliukas.